sako? Na, tikrai buvo Seimo pirmininkai paaiškinta, kad iš tikrųjų buvo pateikta tam tikra informacija, vadovaujantis kriminalinės žvalgybos įstatymo 19 straipsnio 4 dalim, kai viena kalba apie tris valstybės vadovus. Tai to įstatymo pagrindu buvo pateikta tam tikra kriminalinės žvalgybos informacija. Kodėl jinai buvo pateikta tik taip premjerui ir prezidentui, o ne Seimo pirmininkai? Ar jūs dabar jie pateikėt ir Seimo pirmininkai? Na, mes pateikėme premjerui ir prezidentui, todėl, kad jie dalyvauja vyriausybės formavimą šiame etape. Ar pateikėt... Tai mes taip aptarėme su Seimo pirmininkai šitą klausimą. Dar norėčiau paklausti, premjeras vakar iškėlė klausimą, kodėl nepradėti iki teisminiai tyrimai žmonėms, kurie yra minimi, tai kodėl? Todėl, kad čia buvo pateikta kriminalinės žvalgybos informacija. Gal galite kuo remiantis, sakykit, gal galite pasakyti, kuo remiantis yra surenkam... Kuo skiriasi, galėtume gal galėti. Tai pasiskaitėkite statymą.